viskas, iškeliauju. Tai šiandien plaukiam į Vy salą, arba kaip jie sako, Vech salą, kuri visai šalia yra Ačecho, tai taip ir vadinasi, Vy sala. Tai čia iš tiesų vieta, kur net žmonės iš viso pasaulio skrenda ir plaukia, kad galėtų patirinėti koralus, panardyti ir, žodžiu, pasimėgauti paplūdimiais. Tai čia tuo pačiu skaitosi kaip kilometer zero taškas, nuo kur tipo Indonezija prasideda. Tai reikia aplankysim šitą vietą, bet pagrindinis tikslas tai pabandyti, panardyti ir padaryti to, ko nepadariau prieš 4 metus. Kai buvau Balyje, aš beveik viską ištyrinėjau, paplūdimius, krioklius, ugnikalnius, žodžiu, raftingą, beveik visą Balį ištyrinėjau per tuos 2 mėnesius. Bet ko vienintelio nepadariau, tai nepanardžiau. O Indonezijai nepanardyti, biški, gėdinga. Tai dabar tikrai nenoriu vėl padaryti šitos klaidos ir noriu ištaisyti šitą klaidą. Tai plaukiam į Vy salą pabandyti panardyti ir gal net pavyks kažką didesnio pamatyti, ne tik koralų. Tai šiandien ryte atsikėliau po 7.15, nuo širdžiai galiu pasakyti, o dabar yra 8 ryto, tai viską greit susipakavau. Šiaip anksčiau reikėjo keltis, bet buvo neįmanoma man šiandien. Čia yra ekspresas, bet jisai neima skuterių, motorolerių, čia tik žmonės, tai kas man atkrenta. Tai man reikėjo imti didesnį keltą, pasiėmiau biletėlį už 25 ar kažkas tokio tūkstančio. Keli euriukai, žodžiu. Ir sakė, apie valandą plauks, atrodo. Bet burgerio savininkas baro sakė, kad 2 valandas. Žodžiu, 1-2 valandas plauks. Man patinka šitas užrašas, kuris labai retai naudojamas Indonezijai. ir ekspresas nurūko. Jo, jisai tikrai greitai pasieks salą. Sala nedidutė, tai planas šiandien ją biškį, sakau, patirinėti su motoroleriu, aplakstyti iš taško A į tašką B, jei pavyks panardyti ir vakare grįžti. Pernakvoju ir tada vėl sėdam ant dviračio ir grįžtam į kelią. Panašu, kad atplaukėm juostelį. Tai truko 2 valandas plaukimas, o apačioj triumė, kur pakrovė mano motorolerį vyrukas, kuris ten dirba, sakė, kad valandą. Tai net žmonės dirbantys keltė nežino, kiek plaukė keltas. Tas yra juokinga. Dar vietiniai šitą visą salą vadina Sabang. Kota Sabang. Tai žodžiu, let's go! Ką, bičiuliai, atvykome į Boiko paplūdimį,
ten Ruberio paplūdimys, žodžiu, čia yra viena populiariausių vietų Indonezijoje, kur galima snorklinti, kur žmonės snorklina, nardo su vamzduku. Vandenėlis atrodo žiauriai good. Jo. Debesėlė ateina, bet jie čia visiškai neaktualu. Dabar hebrytę matau čia nais irgi. Varys nardyt. Tai eisiu pasiklaust, kokios kainos, kaip kas kur. Šiaip daug vietų, kur nuomuoja. Viskas tušia, nes sakė, kad dabar nėra sezonas, tai tas gerai. Plius dar darbo diena, tai irgi, manau, prisideda. Žodžiu, man viskas got. Aš turiu kokias 3 geras valandas, nes dabar yra 11:30. O paskutinis keltas iš tos salos yra 16:30. Nu, tai grubiai kokias 3 geras valandas turiu šitam malonumui. Patyrinėti mūsų vandenyno dugną, kuris turi daug šiukšlių. Ir žodžiu, čia žiūrėsim, ar mane plukdys į kitą salą, nes šiaip skaitosi, kad gražiausias ir kur visi nardo, tai buvo ano salos pakrantėj. Nors iš drono matosi, kad tiek čia, tiek tenais atrodo to rifo koralų yra panašiai. Skaidrumas tas pats. Nu bet einu pažiūrėt. Jei čia apsistočiau keliom dienom, tai net negalvočiau apie nuomojimąsi, tarkim, lastų ir kaukės, o tiesiog nusipirkčiau, nes yra parduotuvė, mačiau, komplektėliais pardavinėja, bet manau, kad neapsimoka man pirkti dėl vieno panardimo. Nu va, matau, yra kainininkas šiandien prie kažkokio langelio. Tai yra vienos dienos žvejyba 7-5, kas apie kem eurų kažkas, kem pem eurų. Sėdienos nardymas 400, tai čia 24-25 eurai. Visos dienos nardymas, nuo šios dienos neturiu. Ir hourl. Ir čia taip pat speedboat, kokią valdį tu renkiesi. Ką jų? Speedboat. Boat kaca. Tai jau čia reikėtų imti man valandinį ir sakyčiau 2-3 valandas. Viskas. Susiderinau savo planelį. Half day, pusė dienos, kas yra 4 valandos, bet aš tiek laiko neturiu, tai vis tiek reikėjo sumokėti 400 tūkstančių, kas, kaip ir sakiau, yra apie 24-25 eurai, tai sakau, dabar to yra 12, tai iki 3 galiu nardyt grubiai. Ir tada turėsiu dar 1,5 valandos prasilėkimui dar vieną vietą užsukti. Atrodo, kaip ir diena suplanuota. Thank you.
Hebra awesome, ta prasme, verta kiekvieno cento. Smagu tikrai, žiauriai, žiauriai. Dabar plaukiam į kitą vietą. Gal biškį rasoja minimaliai, bet šiaip baika. Pažiūrėsim. Dėlių kažkokių žuvų nelabai pavyko pamatyti, bet šiaip smagu, visai kitas pasaulis. O įranga šita nepriklauso prie tų 400 tūkstančių, reikėjo papildomai išsinomuoti, tai bendrai už lastus ir kaukę su vamzduku 40 tūkstančių, kas yra 2,5 euro. Neribotam laikotarpį, nu turbūt dienai. Tai apsimoka, ta prasme, ir šiaip viskas atrodo simple. Paskambino, zvanokas, bachuriukas atvarė, plukdo į savo vietas, o tu tiesiog šokinėjai ir nardai. Filmuojasi, fotografuojasi. Tai principas labai paprastas ir šitoj vietoj komunikacija gera pas juos. Fainai. Bairis visiškas.
Nu, šita gera vieta. Kali lietaus. Net šalta pasidarė. Tuo prasme, vandens paviršius vėsta, o pačioj šilta. Tai galva ir pečiai šala, o kūnas ir kojas visai normaliai. Tai toksai... O mano kapitonas liko čia pakrantėj po stogu. O aš tai nežinau, kur jisai. Ir aš čia nardau. Tai va, sakė, šitą vietą... Čia nėra tinklas, gal atrodo, kad tinklas tiesiog paviršiai. Sako, čia daug žuvų. Tai jo, tikrai žiauri daug žuvų, ta prasme. Bet paliesti gal tik tais vieną, dvi pavyko, nes šiai tai visos tokas greitas aplinkui. Žiauri, awesome, ta prasme, fainai. Bet ką, aš jau čia mais beveik 2 valandos ir, nu, realiai jau užtenka, nes, nu, kaip ir pamatai ir tų koralų, ir tų žuvų. Nebent, sakau, reikėtų varyti kažkur giliau, jau su scuba diving, varyti su kaukė, maskė ir balionais, kad pažiūrėti ant kažkokių rajų. Nu, čia irgi pavyko mažą rają pamatyti, ar ten su vėžliais panardyti, bet tikėtina, kad dėl su balionais tai reikėtų kokį visą kursą praeiti visos dienos, kas žiauriai užtruktų ir aš tiek laiko neturiu, nes manęs klausia, ar turi licenziją. Nes jeigu turi licenziją, tada tą gali išvengti ir tada iš karto varai su balionu nardyt. Bet aš manau, taip paprastai žmonių su balionais neleistų, nes vis tiek nereikia apmokymų. Aišku, mane yra pamokę, esu nardęs su balionais, bet nu, pačios kaip licenzijos tai neturiu, tai nes ten jau kur kas didesni gyliai reikia atsargiau. Čia tai ką, keli metriukai ir viskas atsidengia. Jo, šiaip išalkau jau. Ta prasme, va, pilnai 2 valandų, šiaip tikrai 2-3 valandos. Net pusės dienos 4 valandų net per daug, o visą dieną tai nežinau. Nebent dar kažkokia tokia vieta įdomesnė nuvežtų, nes nuplukdintų. Nes čia tokios 3 vietos, viena tokia middle, kur tikais koralai. Antroje vietoje, kur koralai ir biški žuvų, o čionais tų koralų nėra daug, bet žiauriai daug žuvų. Tokias biškis skirtingos 3 vietos. Nu, jie čia turi spotų vis tiek, čia jų biznis. Tai daro iš to neblogai pinigėlio, aš manau, ypatingai sezono metu, kuris prasidės, sakė, maždaug už 1,5 mėnesio, tai užtaikiau ne sezono, tai tas gerai. Matot, driežą. Šiai kaip Komodo veranas, tik jisai, nu, mažesnis. Bet didelis, geras. Žiūriu, ką čia aplinkui galima pamatyti. Žiūriu, po apačią driežas. Pietukai, pavalgyt. Susakiau dar. Jau čia reikės judėti link kranto, ką? Turim 9 valandas. Tai mano laiko jau 2. Dar kol pavalgysiu, kalsiu kavutės, grįšim. Ir bus toj 3, dar reikia į vieną vietą nuvažiuoti. Ir tada jau link uosto. Aš kaip supratau, čia nais vandenyje, kur matėt, tie visokie motoroleris guli, paskui ten ženklai, I love ačia. Tai mano, kaip supratau, čia nais specialiai panardinti jie. Bet ten yra automobilio rėmas visas guli. Nežinau, ar ten specialiai, ar ten per tsunami nuneštas. Kažkas panašus kaip platelės yra. Okay, thank you, Captain. Bye. Was nice. Yeah, good. Yeah, very good. Impressive. I hope good, huh? Because it's a bit raining, not. Yeah, yeah. But the rain the sun, did it. But the sun no problem. Yeah, the sun. But no problem. Yeah. Turas užskaitytas, o dabar važiuojam iki 0 km vietos. Da-dam! Sabang!
kilometer zero Indonesia. Nuo čia, kaip skaitoma, prasideda Indonezija. Čia net du stendai stovi. Einam pasižiūrėti į iškišulį. Pradeda krapnuoti. Ai, čia užtverta kažkodėl. Nu, žodžiu. Tai čia yra pats šiauriausias taškas Indonezijos. Todėl taip ir vadinama. Šita sala, daugiau po jos nieko nėra. Dėl todėl ir zero kilometer. Fainai. Einam, perlipsim tas lentas. Čia gal kad sutrunėja uždaryta. O ten neįsim. Užtiek šito vaizdo. Va. Jeigu brėžčiau tiesę, kur čia durčiau? Indija. Indija, pro Indiją, Pakistanas, Afganistanas. Nu jo, beveik į Lietuvą, žinokit, durčiau, jeigu tiesiai brėžčiau. Jo, tai artimiausias žemynas tiesiai būtų Indija. Smagu. Čia tai toksai, galima sakyti, Indonezijos pasaulio kraštas. Indonezijos pabaiga arba pradžia. Čia, iš kurios pusės pažiūrės. Tai šiaip labai populiari vieta. Bet vos kelias mašinos. Sakau, gerų laikų užtaikiau. Nu, dabar panardžius tarp žuvyčių. Tai prasme, aš nardau Lietuvoje. Su akvalangu, su vamzduku. Bet tokio tropinio, netropinio, nežinau, egzotinio nardymo niekad neturėjau. Tarp tokių žuvų, koralų. Tai kaip pirmas kartas man tikrai užskaityta super. Dabar kaip antram kartu reikėtų jau arba su delfinais, arba su rajom manta, arba su vėžliais. Tai žodžiu, kitas nardymas bus siekimybė su jais panardyti. Dabar kaip pirmam, tarp žuvų, viskas super. Nu va, dar pastebėjau, kad čia žuvos to pačiu ir bokštas. Atsiveria. Vaizdai. Sumatros sala. Grįšim į ją tuoj. Nu ir už tų medžių. Man lenk ten vandenynas. Ten buvo audra, matosi. Nu, ne audra, bet geras lietutis. Kapoja. Į Indiją neplauksiu dabar. Šiaip iš viso nežinau. Nes aš kiek suvokiu, tai Indijai dar blogiau yra, kas liečia privatumą ir panašiai, ir tų žmonių domėjimąsi tavim. Tai man atrodo, žmonės tenais dar labiau lenda, tai nežinau. Ta prasme, su dviračiu keliau tikrai sekintų. Ir daugiau kalnų. Pasižiūrėjau su kilimo, tai būtų nemažai Indijai. Kalnai yra viena, bet žinokit, žmonės labiau vargina negu kalnai. Nebent su skuteriu lėkti, kad tavęs net nepastebėtų. O, beždžionėlės irgi nori su zero kilometer. O, įkals. O, kad geria. Už tėvynę. Tėvas varo. Net šiaudelio nereikia. Ten mažesnis biškiai. O, ištraukia šiaudelį, davai, duok čia. Vsio. Kažkaip primena vietinio elgesį. Išgeria. Meta, kur mato metą. Visur ant minučių spėjau. Nice. Parė visus darbus ir... Eina savo, hebra. Įvažiavau į keltą. Ir ten, kur buvo ta zero kilometer, aš ten pirkausi marškinius ir palikau kamerą savo pagrindinę, Sony.
pas moteriškę, tenai ant tokios spintelės. Dabar pusvalandis kelio, kiek minučių iki ten, viskas. Tai išspėjau iš keltų iššokti, varau kitos moteriškės, turėtų nebūti praganius ir neprastumus dar mano kameros, tikiuosi. Gal net jinai nepastebėjo, kad ten dar ta kamera stovi. Gal net ir guli dabar, ant ten padėta aukščiau. Ir pasim kamerą reikia ir dabar turbūt jau viso, kelto nebebus daugiau po šito, nebent speedboatas, o speedboatas turbūt irgi nepaims mane su skuteriu, nes tenais tik žmonės ima. Po paraliais. Gerai, grįžtu pasimt kameros, tikiuosi viskas ok su ją. Ir o paskui čia kaip nors išsineždinsiu iš salos. Blogiausia atveju čia pernakvosiu, kažkur susiradęs, ne problema. Tik telefonas išsikrautinėja, va čia problema. Žodžiu, lėkiu greičiau. Eina saukas, kodžiau. Po paraliais. Va, čia ta moteriškė. Ja, alo. Hai. Ada, datas, tini. Yeah, I forgot it. Yes. Jesus Christ. Yeah. Thank you so much. You saved my life. Yeah. Thank you. I was to the ferry. Yeah. I reached ferry and I tried to change the cameras because I have two cameras and I forgot. Oh. Yeah, I remember that. Okay, thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Whoa. Aš iš tos moteriškės, aš ten pasifotinau prie to Zero ir einu žiūriu geri marškinukai, faini, ir aš iš tos moteriškės nupirkau. Ir kol matavausi kuprinę ant žemės ir taip biškiau aukščiau virš galvos tenais padėjau tą kamerą. Plemiškai su tais padėjimais, tai reikia viską jeigu dėti po ranka. Nu ir viskas, sumokėjau aš toks happy marškinukus į kuprinytę. Atsisėdo ant motorolerio ir kažkaip man galvoja tik tais GoPro, kad užsidėt ant galvos, gal čia va kelyje pavažiuot ir va kelti. Kai nusprendžiau, kad jau reikia biškį į Sony pašnekėti ir kur kamera. Gerai, blogiausia jau praeity, dabar dar lieka vienas challenge'as, kaip išvažiuoti iš tos salos. Tas keltas buvo paskutinis, 16.30, nežinau ar gal dar bus ar nebus ir yra dar speedboatai, bet irgi klausimas ar jie plauks ir kiek žinau speedboatai neėma motoroleriu, tai gali tek nakvoti šią nakčią kažkur. O tada rytoj grįžti į savo kambariuką, susirink daiktus ir pradėti minti. Nu, bandom važiuoti iki dabar kelto ir žiūrėsiu kokią situaciją, ką ten šnekės žmonės. Nu, atvykau prie kelto, pasitiko kompanija. Ne prie kelto, prie uosto. Kelto tai nėra. Nei reguliaraus, nei ekspreso, tai žodžiu, jo. Kaip ir maniau, strigau saloj šią naktį. Telefone 5% baterijos ir turiu susirast kur pernakvot. Tai rytoj tikrai 8 ryto pagrindinis keltas. Rytoj jo pavyks išplaukti šenais. O čia tai, sakau, blogas grafikas, paskutinis keltas 4:30, tai toksai. Jo, sako, gaila. Jo, vat dar tokį žioplumą, palikimą kameros, turėjau blembą tą patį kelią. Du kartus pravažiavau, tai jau mintinai salą žinau beveik. Bet jau šiandien čia nieko nepavyks padaryti. Dar kuro reikia užsipilti. Žodžiu, čia gavosi tokia grandininė reakcija. Palikau kamerą, tada keltą pražiapsojau ir dar pražiapsojau savo nakvynę. Tai žodžiu, ir to anksti ryte nepavyks išidėti iš bandą ačią su dviratuku, nes dar užtruks 2 valandas keltas. Tai jeigu 8 išplaukiam, po 8, tai po 11 tik tais būsiu čia, ant kranto, dar kol su mos atlėksiu, jo.
Rytoj trumpa diena. Gerai, ieškausi hoteliuko ar kažko tokio. Nu, neteko ilgai ieškoti prie pat kelto, prie pat uosto. Čianais iš tiesų šitam krašte, šitoj pusėj tik tais du homestay, kiek mačiau. O kitoj salos pusėj tai yra visai normalus miestas. Tai man gal visai gerai prie pat uosto. Galėsiu vėliau biškį atsikelti, sakė 7 ryto būti, 8 išplaukiam. Tai einam, parodysiu, ką gavau už 100 000 rupijų, kas yra 6 eurai. Ta prasme, matęs nemažai kambarių, bet, nu, kaip čia pasakius, tokios skylės senai, ne, niekad nemačiau, einam. Atrodo viskas ok, viskas kaip gražu. Sienos jau daug ką pasako. Tadam. Ir, nu, ok, yra dvi rozetės, yra ventiliatorius. Kam ta šluota, nežinau, gal čia mūsį pritvatyti ar nugarai pasikasyti. Ir esmė tame, sako, aišku, biškiai vėl kalbos barjerai, bet kokį noriu kambarį, ar su AC, kondicionieriumi, ar su ventiliatoriumi. Sakau, nėra skirtumo visiškai, nes šiandien nais nėra taip karšta, kaip pavyzdžiui, kokioj Džakartai, kur nu tikrai be kondicionieriaus neišgyventum. Ir pavyzdžiui, kai dabar va, aš miegojau Ačechę, kur turėjau šiandien miegoti, tai nu, kondicionierių gal tik tais kas kokias 3-4 valandas įsijungiu, taip kai jau tik tais pašyla normaliau. Tai nėra tokia žudanti temperatūra. Tai sakau, nesvarbu. Ta prasme, ką turi, tą duokit. Ir pradžiui iš viso paklausiu, ar turite kambarį. Tai sako, AC kainuoja 250. Aš toksai, nu, 2 PM, tai čia yra 15 eurų. Ok. O sakau, kiek su ventiliatorium? 6 eurų, 100 000, vietoj 200. Nu, prasme, 2 PM ir 100. Puh, tai sakau, su ventiliatorium, tai va. Gavau ventiliatorių lempą ir spina. Čia iš lauko, čia iš vidaus ir va spinelė. Turite, o, ir drėžiukai, ne, tai drėžiukai, čia viskas gerai. Turite brand new 6 eurų kambariuką ir veidrodis yra, bet yra dušas, einam parodysiu dušą, bendras dušas, ai, tipo dušas tai tiesiog apsipilti su kibiru save. Ok. Nu ir viskas. Čia uogos. Tai kai atidarė tas duris, toksai dušnekas buvo. Ta prasme, nu žiauri karštų, kad toksai. Tai galvoju, aš tas duris palieku. Tas tegul sukasi, šviesą tik tais išjungiam. Ir einu aš į miestelį, pasieškosiu, gal kas turės iPhone'o pakrovėje ir pavalgyti. Nes, na čia, ta prasme, aišku, 6 eurai. Gal ir nereikia skūstis. 6 eurai, nu, nelabai, šiaip jo, iš tiesų, kai taip pagalvoju, ką pigiausiai šiaip esu matęs, standartiškai tiek Europoje, tiek ir čianais Azijai, iš kokie 10 eurų tu gauni lovą. Jo, tu gauni lovą, daug lovų gauni, nu, tipo, kaip bendras kambarys, barakas. Ten už 10 eurų gali tokį gauti. Tai čia už 6 eurus privatus kambarys, tai turbūt neturėčiau skūstis. Aš ir nesiskūdžiu, tik tai šiaip biškiai jokinga. Tokios fanelinės sienos, spinelė irgi gera. Tai tik dėl to, šiaip viskas čia ok, lova yra, tai pff, ta prasme, lova jau čia gerai, 6 euriukai. Tai va, homestay'us, gal kas nors apsistosit, jeigu reikės keltelių, prie kelto palaukt, kaip man, tai va, turėkite mintį. Čia iš karto išvažiuoja ir keltas.
Nu va, vyrukas padarys miego rent, sakau, no pedas, no hot, atrodo suprato žmogus, įvertinsim jo supratimą. Nes šiaip tai šiandien viskas kur kas anksčiau užsidaro. Nu, nedidelė sala. Blemba, pasimokiau. Važiuoti be apsauginės stiklo, be akinių. Kai smigo musytė į akį, paskui kita musė didelė kamanė į kitą akį, eina ši. Jau valandą laiko neiškrapštu. Tai sako, tik išsinešimui padarysim. Ok, simpa. Štai kaip atrodo išsinešimui gėrimas. Tik dabar reikia sugalvoti, kaip jį atidaryti ir kaip jį gerti. Jo. Jėga, iš tiesų neaštru. Žmogelis suprato, ką reiškia no spicy. Už jūs, draugai, ir už nenumatytus nuotykius. Nėra to blogo turbūt, kas neišeitų gerą. Valgau neaštru maistą, o Indonezijai jau tai yra laimėjimas. Va, visai gerai atrodo. Ir visgi klydau, kaip padaro tą plastikinį maišelį išsinešimui. Tadam, secret šiaudukas, kuris yra apsuktas tiesiog kumytę, nu ir sirbi. Bet aš įsipyliau stiklinę, kad nereikėtų čia taip žaisti. Taip pat tokia pati porcija dar laukia mano lovos, tai nesakiau, dvigubą. Aišku, čia labai rizikinga užsakinėti dvigubą maistą, nors ir alkanas esi, nes jeigu bus aštru, tai double deksi. Biški bijau nakties, nes kambariukai tikrai pakankamai karšta. Jokių langų. Eina savo. Batai, akiai. Normalaus dušo nėra, kad išsiplauti ar kriauklės. Nu, rimtai, net kriauklės nėra niekur. Bet bendrai diena gerulė. Ta prasme, panardžiau viską. Polsis toks, tai sakykime, užskaitytas, aktyvus. Tai rytoj laukia keltas, vlogo montavimas, ir tada sėsim ant dviračio ir trauksim iš šito šiauriausio taško. Tai ačiū, kad buvot, ir gero jums vakaro.